Va taip va. Tadam! Good, tai mes dabar... Improvizacijos. Ai, Aš žinau, kad tu improvizacijas lankai ir mokaisi teatro improvizacijų. Andrius mokosi, tai... čia mano hobis yra. Taip, puiku, hobis. Kodėl? Nes hobį renkasi, kad būtų ir malonu, ir kad būtų sveika. Čia nuo darželio, man atrodo, laikų, kai būdavo čia vaidinimai, tai visalos pirmas, žinai, kas nori, Andrius kelia ranką. Tai man scena labai yra kažkas mano. Ir mėgstu žaisti, o improvizacijos leidžia iš tikrųjų jų susimauti, atrodyti bele kaip, klysti ir daryti to, ko realiai gyvenime nedarytum iš esmės. Tai gerai, tai čia tokie jausmai. O yra kokia nors nauda tau kaip lektoriui, tau kaip dėstytojui, tau kaip retorikos treneriui? Iš tikrųjų labai tiesioginės improvizacijos, ko jas moko realiai, tai jas moko, kad nėra blogai suklysti. Jeigu kažkas ne pagal scenarijų, tai nevyksta tada susivertinimo, susimovimo, kažkokio tokio, žinai, šūdas, ką aš padariau. Tai yra kaip galimybė kažką suimprovizuoti. Turėjau tokį atvejį praeitą savaitę vėliau. Palauk, lėktuvas skrenda? Lėktuvas skrenda. Lėktuvas skrenda. Skrenda lėktuvas. Jeigu skrenda lėktuvai, žmonės tyli. Pasime kalbėti, jūs tiek nieko negirdit, ar ne? Nu, arba girdit, tai blogai. Bet pavyzdžiui, jeigu ateina į vidurį... O tu taip stengiasi vynioti telefoną. Kamera nukrito. Ja, mano telefonas dabar valiojasi ant žemės. Taip. O tu taip stengiasi taip kruopščiai vynioti, filmuoja cinematic režimu. Dabar cinematic filmuoja žemę, nes kamera į žemę yra. Pliaukšt. Ką tu pasakoji? Tu pasakoji dabar istoriją apie improvizaciją. Ir dabar, kaip tik turėjau prisiminiau, aš vedžiau mokymus, žinai, vienus. Ir paimprovizavau labai fainai. Per mokymus? Ten buvo toks kaip seminaras, realiai, ten buvo mokslininkams. Ir ten, kaip žinai, būna auditorijos žmonių, kurie nori paprieštarauti arba paieškoti gilesnės tiesos. Ir buvo moteris, kuri vis pradeda klausimus nuo bet. Kas iš karto rodo, kad žmogus nenori kažko sužinoti, o nori tiesiog paprieštarauti ir nori įrodyti, kad tai teisus. Arba savo pasakyti, ne? Savo pasakyti nori. Ir kažkuriai vietai jinai kažką ten pasakė, blogai padaryti, ar čia blogai kažką padarėt, aš turėjau tokį bairį. Blogas Andrius. Ir visi žvengia, žinai, ir mes nuėjom toliau. Po įtampą bandau kažkaip suvalgyti, save sudėti, žinai, kažkaip tai, arba apsimesti, kad it's fine. Aš išžaidžiau tai. Improvizacijos duoda tokią galimybę išžaisti, nes realiai visos tos gyvenimo taisyklės jos yra sugalvotos galvoje, žinai, nėra reikalavimų kažkokių, žinai, akmenį iškaltų. Viskas egzistuoja sutarimo reikalas. Taip. Ir tą sutarimą, tą istoriją, kai mokėsi iš kalbėjimo, mes galim pasirinkti rašyti istoriją, kurti naratyvą, pasirinkti, kaip mes norim daryti. Tai būti ne pasyvios aukos, o realiai kontroliuoti situaciją, valdyti ją. Tai improvizacija, jinai duoda šitą įgūdį, gebėjimą, pamąstymą patį, žinai. Tada būsena, jinai nebeturi tokio, žinai, neigiamo to jausmo. Teatro improvizacijos. Man atrodo, vienas dalykas, iš kur daug streso ateina, žinai, tai vėlgi. Bet pavyzdžiui, tie žmonės, kurie lanko ir su tavim kartu, yra tokių, kurie visai nebuvo, nes tu sakai, aš mėgau eiti į sceną, Jo, yra tokių, kurie tiesiog laužia save eiti, bet iš tikrųjų panikuoja. Jo, yra. Atlengvėja tos panikos jausmai? Priklausomai nuo grupės, iš tikrųjų, nuo grupės ir nuo to, kas fasilituoja. Ir ko mes tą turėjom, prisimenu, būdavo nebaisu niekados eini ir tiesiog darai, kad tavo partneriui būtų gerai. Bet žinai, su improvizacijom, kaip aš pajutau, toksai triukas yra, kad kai tu išmoksti improvizacijose tai gyventi, būti, tu tada labai pradedi rūpintis tuo partneriu ir kai tu lieki paskui scenoje be partnerio, bet su publika, tai tavo publika yra partneris. Aš nepagalvojau. Tu pritaikai tą patį empatijos jausmą, nuskaitimą, ar jau reikėtų greičiau, ar pauzės reikia, nuolatos stebėti, nes tu išmoksti nuolatos stebėti kažką, partnerį. O jeigu tu esi vienas, tai tavo prieš akis yra publika ir nesvarbu kiek žmonių, ar 100 ar 5, tu juos pradedi stebėti. Tai o kaip kitaip mokytis tos empatijos? Kažkaip čia mes labai įdomiai... Mes įdomiau kalbam dabar negu tenais. Taip, mes filmuojame. Rimtai? Labai gerai. Žymiai geriau.